about you, you minister. Ukraina? Ačiū labai už informaciją. Jūs pasakėjome informaciją nukarpot tą vietą, kokį laiką tai yra, kad tai visi buvo susitikti. Visai buvo ir man nukarpo ir montuojat kažkas deda, ar čia tik tai savo? Į YouTube deda. Turi kažkokį kanalą? Turi. Kiek turi sekėjų? Kiek sekėjų? Follower. Apie 5000. Jūs jau iš reklamos faktų šiai. Tai jūs influenceris, sakyčiau. Ne, visi. Jis karijėtis į Lietuvą labai informacijos duoda. Nes karijėčiau labai kažkaip šiai gėmės mėgstų. Kažkuo tik tiek, kad nedaug. O jis organizuoja, jis išvažiavimo. Organizuoja Lietuvą, karijėčiai. Man atrodo, karijėčiai. Parašė, kad į Lietuvą. Eksperimentą.
turistai. Eina į vakarienę, vakarienėsi. Aš manau, kad ne į tą vakarienę. Aš ne į tą vakarienę. Šiandien leisvės leikas. Į vakarienę, bet ne į tą. Gal atsitraukiam gerai prie sienų stovim. Paskutinį kartą pasakau, aš jums gerai. Eisite į jas galą, stovim tiek įmanom arčiau prie sienų. Čia nebėra vietos, mokite. Jūs gal praeikite ten, kur aš daugiau vietos, matau, kad kažkaip. Nu viskas, ar iš to? Nu, tai ne, jūs... Turiu tikslą nenaužtoti, norėčiau. Taip, gal neišgirti. Tai va. O tai kiek oriečių apsilanko per metus, gal kaip Tai, tai tik šiemet dabar pradėjo iš po pandemijos. O su kokiu dažniausiai tikslu jie vyksta? Taip pasižiūrėti. Paturistauti po Baltijos šalis. Tai kaip mums pietų turėjo turbūt egzotiką, tai, tai ir jiems Lietuva didelė egzotika. Daugelis jau matė Europos šalis visas, tai čia jau tokia jau... Labai patyrė turistai atvažiavę. Jo. Aspektas yra. Norim praeiti mes į šitą, bet tiesiog papuolėm. Supratėliai tiesiog, nes jūs visi stovi. Įlės galą, gerai? Įlės galą. Įlės galą. Įlės galą. Mes kitai dar nesuprantu. Signalas.
išlipo. Susitikimas. Ne, matai su vagaminais. Su mitas gali. Uncle Grava Home. Aš irgi, žinok, kaip čia man... Skryba, lėlėkė. Aš parašiau Frankui, nes jį, kad mes... Blokata, kai tie sėdė, čia nukrybė. Nu, jo, gerai, bandysiu čia, nes man tai, žinai, manęs vaikai nelaukia. Tai būtent kaip nors ratais būda. Jo, gerai. Sėkmės tada iki. Jeigu šiandien. Tai bando praeiti, nes... Vaikai namie palikti. Thank you.
EU, kviečiasi Europą. Krabulinė, tai EU. Vienas Wallace, sakau, aš jį dažnai matau per karį. Bet jisai yra ar ministras, ar armijos? Jisai gynybos ministras. Tada mūsų jau radau Kamštis. Kamštis, jo. Viskubo tik kitur. Tik staliukas rezervuotas. Staliukas rezervuotas. Bet gal supras, neatiduos. Ir jis man jie atlėtėjo. Tai lyris ir tai. Jis vėčiuot kaip šitie dabar vėruotą jaunį jautis. Ar jie su kažką buvo, ne taip kažką Rumanija. Rumanija. Prezidentė yra Rumanija. Ministro. Prezidentė. No, grava. Kuristo. Kuristo, grava. Patys eina, patys fotkina. Austrija. Čia tai Turkija. Kodėl, kas čia, iš kur? Iš kur nurodymų laukia. Gali man, nes nu nieks kitas ausinių nėra užsidėti. Nu taip. Jie visi čia su tavo sėdėjo. Kodėl, jis vėjo? Eina. O, Ukraina. Jau čia viskas. Ten į mašiną atrodo viskas. Ir paleisto įvos dainą. Anka kurava. Nėkos.
valstybė. Jo, jo. Jo, šo, jo vairuotojas sėdė. Aš irgi lengva. Sekundė. Porą sekundė. Būtų mūsų matė. Jau galima. Jau galima eiti. Ten vieno. Thank you.
dizainerius.